Labas vakaras, LNK žiniose, valanda trečiadienio naujienų studijoje. Aš Gintaras Deksnys. Ir aš Adomas Grinis, su sportu. Pirmiausia, trumpai, ką matysite. Ar Kinijos spaudimo neatlaikiusius ir iš jos besitraukiančius Lietuvos verslus išgelbės Taivanas? Nukreipsime į kitas šalis per 120 konteinerių. Jeigu jie tą padarys dėl dievo meilės, aš galbūt suvalgysiu savo kaklaryštį. Kinai giria Nausėdą, taivaniečio atstovybės pavadinimą dabar vadinantį klaida. Anot konservatorių, prezidentas būsimą atstovybės pavadinimą žinojo iš anksto. Buvo nuosekliai koordinuojamosi su prezidentu ir jo komanda. Konsultavomės, dirbome iš vien. Braška vienas stabiliausių prorusiškų režimų. Į gatves išėjo kazachai. Atstatydinta šalies vyriausybė, paskelbta nepaprastoji padėtis. Prezidento Nausėdos ultimatumas dėl galimybių paso vaikams premjerė Šimonytės neišgąsdino, bet testavimo problemą žada spręsti. Problema, su kuria, kaip suprantu, susidūrė kažkoks jo artimos aplinkos žmogus. Valdžia suprato, kad būsimiems pensininkams negalės mokėti normalių pensijų ir dabar jaunesnius nei 40 pakartotinai stumia taupyti senatvei privačiuose fonduose. Apie jų gražą sužinoma tik taip palaiko, o į priekį yra tik tai spėliojimai. O Klaipėdoje tyriama galima naujagimio žmogžudystė, įtariami tėvai sulaikyti. To jinai buvo neščia ir jinai vis tiek gėrė? Jo, pastoja gerdavoje. Kinijos spaudimo neatlaikę verslininkai iš jos kraustosi. Sako, dabar vienintelis prekybos kelias Europa, o surasti naujas rinkas užtruks mažiausiai 5 metus. Tačiau Lietuvai pagalba skuba jos remiamas Taivanas, siūlo išmuitinti prekes ir net žada milijoninės investicijas Lietuvoje. Šarūnas Dvareckas plačiau.